Labadiena, pradedame kalbą jobų kertelę. Šiandieną mūsų laidelėje svečiuojasi lietuvių kalbos technikumo, vietovardžių, asmenvardžių bei ryšių su talibanu skyriaus vedėja Kazimiera Šuva. Labadiena, gerbiama Kazimiera. Labadiena, na tiesą sakant, nežinau jūsų nei vardų, nei pavardės, tai nežinau, kaip tinkamai pasilabinti su jumis. Atsiprašau, Rugilė Aleksevaitytė. Vadinasi, neturite tos teikėjusiai moteriai būdingos priesagos, jie nevadinasi, ne kartu gyvenime nesate patratyta taip išeitų. Gerbiama Kazimiera! Ar papisa kas nors? Gerbiamoji Kazimiera! Kai paspaudysi teikėjai moteriai ranką, tai po to valandą turėjo plautis, nes akivaizdu, kad teikėjusi moteris nors sykį gyvenime yra buvusi papista.